Bičiuliai, startuojame su nauja rubrika, jinai vadinasi Dakaro žodynas ir aš norėčiau jums paaiškinti, ką reiškia vienas arba kitas terminas naudojamas mūsų sporte. Jeigu jūs turite klausimų, jeigu nesuprantate, ką reiškia vienas ar kitas terminas, parašykite juos man. Jeigu stebite lenktynės, jūs kartais matote tokius keistus apibrėžimus kaip SS ir liaison. SS tai reiškia Special Stage, arba lietuviškai tai būtų GR, greičio ruožas. Tai būtent tai yra ta vieta nuo starto iki finišo, kur lenktynininkai važiuoja maksimaliai greitai ir tas laikas yra skaičiuojamas lenktynių įskaitoje. Liaison tai yra toksai turbūt pervažiavimas, kitaip tariant, iš ryto tu pajudi iš bivako, tu turi pervažiavimo dalį, sakykime, 50 km. Tada už 50 km yra greičio ruožo startas. Greičio ruožas gali tęstis kokius, 500 km. Tada yra jo finišas. Po finišo vėl yra liaison arba pervažiavimas iki likusio bivako. Gali būti, 5 km, gali būti dar 500 km, labai įvairiai. Tai atsiminkit, kad SS tai yra greičio ruožas, o liaison tai yra tiesiog pervažiavimas bendro naudojimo keliais pagal tam tikras taisyklės. Dažniausiai labai panašias į kelių eismo taisyklės. Ar žinote, kas yra wadi? Arabų kalboje wadi reiškia išdžiūvusią upių vagą. Lietuvoje dažniausiai taip nebūna, bet artimuosiuose rytuose arba iš esmės beveik visur, kur yra kalnai, būna vadžiai. Tai mes labai dažnai važiuojame per tos vadžius, per išdžiūvusias upių vagas, bet uždžiūvusių upių vaga reiškiasi, kad kartais kelis kartus metų bėgi ar kelis metus tenai susikaupus vandenį gali susiformuoti upė, kuri paskui vėl išdžiūna ir vėl tai tampa wadi. Neutralization zone, arba lietuviškai turbūt tai galėtų būti vadintis kažkaip neutralizacija, tai yra greičio ruože esanti atkarpa, kurioje jos įveikimo laikas nėra matuojamas. Kitaip tariant, greičio ruožas gali būti 600 km, tu pravažiuoji, sakykime, 150 km ir paskui tu turi 20 km neutralizaciją, kurios metu tu važiuoji visiškai pagal kelių eismo taisyklės, tu turi tarpinį finišą, paskui turi tarpinį startą ir paskui vėl važiuoji visų greičių. Neutralizacijos dažniausiai yra daromos, kad neturėti reikalų arba kur gali būti pavojinga, sakysime, apgyvendintos teritorijos, tai gali būti kažkokios saugomos teritorijos, kur tiesiog negali gadinti kelio ir taip toliau. Tai ta vieta vadinasi neutralizacija. Penalties arba baudos, tai yra lenktynių taisyklėse numatytos baudos už tam tikrus nusižengimus. Paprastai lenktynių metu arba greičio ruože padaryti nusižengimai yra vertinami laiko baudomis. Juos skiria sporto komisarai pagal tam tikrus faktus ir tos baudos yra, turbūt skiriamos tam, kad viskas lenktynėse vyktų pagal tam tikras ir numatytas taisyklės. Baudos gali būti skiriamos už greičio viršijimą, pavyzdžiui, CP, kontrolės punkte. Baudos gali būti skirtos už per ankstyvą startą. Baudos gali būti skirtos už, dabar net nesugalvoju, už neleistinos įrangos naudojimą. Baudos gali būti skirtos arba gali būti net ir skirta diskvalifikacija, tai yra pašalinimas iš lenktynių.